Internetinio portalo Skaityta redaktorius ir rašytojas Justinas Žilinskas mus supažindino su nauja leidyklos Tito Alba maginės fantastikos knyga Vėjo vardas. Ši amerikiečių rašytojo Patriko Rothfuso knyga pasakoja apie keliaujančių aktorių sūnaus Kvauto istoriją, persmelktą žinių troškimo, magijos paslapties, mirties ir meilės. Šiais laikais fantastai labai dažnai ieško naujų išraiškos formų, tarkim, ir kalbinių požiūrių, ir stilistikos požiūrių, mėgstama pažaisti postmodernizmu, o šita knyga yra tvarkingas klasikinis romanas. Iš tiesų tai yra šviesi knyga, nežiūrint to, kad kalbama apie ne visai šviesius dalykus, bet smagu, kad jinai yra gera teikianti. Joje, kas reta šiais laikais, pavyzdžiui, labai daug jausmingumo, labai daug gražios meilės, labai daug dėmesio skiriama muzikai ir muzika labai išjausta. Siužetas sudomina, jisai išlaiko dėmesį, nepaleidžia, knygos atidėti į šalį nesinori, ją skaityti lengva ir malonu. Vėjo vardą daugelis prilygina su Žiedų valdovo trilogija ar net Hariu Poteriu. Įdomu, kokiam skaitytojui fantastikos gerbėjas Justinas Žilinskas rekomenduotų šią knygą. Rekomenduočiau visiems, kam patinka fantastika, ypač kam patinka magiškoji fantastika. Visiems, kam apskritai patinka gražios knygos, gerą teikiančios, mokiniam tai be jokios abejonės, studentam taip pat, cinikam nerekomenduočiau, bet kartais ir cinikam sveika paskaityti apie tai, kas gražu pasaulyje.